Bet prieš Džioką Lendeilą visą laiką taiko dvigubą gynybą. Rokas Jokubaitis, jo mėgstamas taškas. Na taip, nes Kisėliui sunku apsiginti, dabar labai vidutiniškas prastokas metikas iš vidutinės distancijos yra Petrilevičius. Oi, kaip už nugaros paliko Rokas Jokubaitis, koks puikus klaidinantis judesys. Į dešinę dar kartą pasižiūrėsim, štai čia Rokas Jokubaitis. Na, nematėm to pirmo judesio, kai buvo išmaudytas Domarkas. Dominikas Domarkas. Petrilevičius renkasi stropiai pražangas pirmoje rungtynių dalyje. Jokubaitis iš toli, 3 taškai. Rokas Jokubaitis sezono pradžioje įrodinėja, kad šį sezoną minučių už dyką neįim. Valandėlę ir pakeitė Gediminas Petrauskas Thompson, Paulius Petrilevičius vėl aikštelėje. Jokubaitis. Na, siautėjai Rokas Jokubaitis. Ataka. Dabar jau iš esmės bet ką. Gilonas Rokas Jokubaitis. Puikus kojų darbas. Ir dar kartą Rokas Jokubaitis pademonstruoja, jog šis sezonas nusimato visai įdomus ir jam asmeniškai. 13 taškas, minutės per traukėlės prašo Gediminas Petrauskas. Štai dar kartą, nu, fantastika. Lendeilas prieš Domarką, pastebėjo Jokubaitį, nepagaili perdavimą. Rokas Jokubaitis, jis jau mėgavo į krepšinių, jis išmetė tritaškį ir kaip koks Predragas Stojakovičius tarsi žinojo, kad kamuolys įkris į krepšį, jau šventė dar prieš kamuoliui pasiekiant krepšį.